Lyderio dilema. Komentaras. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai. Prie mikrofono Lisa Miniotaitė. Su kitos kompanijos vadovu kalbamės. Ko išmokau per visus šiuos metus, tai išminties ir kantrybės. Kantrybės nereaguoti iš karto, stebėti, laukti, kol darbuotojas išmoks, paauks. Išminties suderinti skirtingus požiūrius, spręsti konfliktus, gebėjimo pajausti, ką reikia pasakyti tam tikrų momentų. Kažin, ar nuo to esi stipresnis vadovas, klausia kolega. Pagalvok, yra tokių, kurie yra kieti, kumščių išsireikalauja rezultato. Pavyzdžiui, pamini konkretų vadovą, jis vadovauja spaudimu, gąsdinimu, skaldimu, jam pavyksta. Taip, tikrai, klausimas, kurie yra geresni. Faktas, kad jie nesiskaitantys su darbuotojais, taikantis, kaip juokaujame, kepenų masažo taktiką, tikrai išsireikalauja rezultato. Ne visi žmonės gali dirbti su tokiais vadovais. Ilgainiui tie, kurie nepakenčia galios demonstravimo, pakelto tono arogancijos formą, išeina. Vėliau vadovas susirenka komandą pagal save. Tie, kurie gali dirbti spaudimo sąlygomis, kurie patys mėgsta spausti kitus, kurie mato pasaulį vertikaliai, arba tu, arba tave, gyvenimas nulio sumo žaidimas, ateina ir lieka. Ir dažnai pasiekia puikių rezultatų, ypač pardavimo srityje. Darbovietė nėra sanatorija, ir tas vadovas, kuris kantriai lauks, kol darbuotojas išgyvens krizę, pasveiks ar išsiskirs, veikiausiai su komanda nepasieks gerų rezultatų. Tarnaujančios lyderystės teorija sako, kai vadovas yra pasirengęs aukotis, darbuotojai irgi aukosis įmonės vardan. Gal ir taip, tačiau būtina pusiausvyra. Taigi, kai vadovas vadovauja kumščiu, pusiausvyra yra tvirti darbuotojai, kurie gali atlaikyti tokį vadovavimą. Minkšti, empatiški, neišvengiamai išeis. Kurisgi vadovas geresnis – valdingas ar empatiškas? Bendrai sutariama, kad JAV dominuoja kietesnė personalo valdymo politika. Jei darbuotojo kvalifikacija nebeatitinka įmonės poreikių, su juo atsisveikinama, surandamas kitas – tas, kuris išmano įmonei tą dieną reikalingą technologiją. Europoje dominuoja minkštesnis požiūris į darbuotojų valdymą. Čia mes palauksime, kol darbuotojas persikvalifikuos. Ir tiesą sakant, tai darome ne tik iš geros širdies. Darbuotojų pasiūla mūsų kraštuose gerokai mažesnė nei JAV. Tačiau šiandien Lietuvoje kumščiais tiesioginė ir plačiaja prasme mosikuojantis vadovas gali likti be komandos. Tiesą sakant, tai ir matome. Geriausia arba palieka tokias kompanijas, arba svarsto apie išėjimą. Daugelis tyrimų patvirtina. Darbuotojai ir vadovai turi būti panašus. Pavyzdžiui, darbuotojas mėgstantis autonomiją, laisvę veikti, nedirbs su vadovu mėgstančiu kontroliuoti kitus. Vadovo intelektas negali būti stipriai aukštesnis už darbuotojų, nes jie nesusikalbės. Taigi, jei darbuotojai pasižymi labiau išorinę motivaciją, svarbiausia atlyginimas, įvertinimas, pagirimas, tai ką gaunu iš išorės, jiems labiau tiks vertikalus vadovas. Jei darbuotojai pasižymi vidinę motivaciją, labiausiai motyvuoja savęs realizavimo ir augimo galimybės, jiems reikalingas horizontalus, empatiškas vadovas. Taigi geriausias vadovas tas, kuris atitinka savo darbuotojų poreikius, o jie įvairūs. Tai buvo paskutinis Lyderio dilemos įrašas šį sezoną. Visus Lyderio dilemos komentarus galite rasti svetainėje Žinių radijas LT. Iki pasimatymo rugsėjį. Jūs klausotės Žinių radijo.